Na, aš vyram į Rūbinę pasakiau, iš tikrųjų mes laimėjom širdimi, mes labiau norėjom tos pergalės ir aš džiaugiuosi, kad nepaisant to, kad teoriškai šitos rungtynės kaip ir nieko nelėmė mum, bet suradom savyje jėgų, suradom ryšto, laikėmės žaidybinio plano, tris kėlinius ir pavyko nugalėti. Nutraukėte 8 pralaimėjimų seriją šiandieną ir dabar iš to, kaip pats emocionaliai šnekat, susidarau įspūdį, kad labai norėjosi pagaliau laimėti. Na taip, jūs teisus, aš ir žaidėjams sakiau, kad jau buvau primiršęs tą jausmą iš tikrųjų, bet tikrai džiaugiuosi, kad su žaidėjams tikrai solidžias rungtynės. Šiandien po pirmojo kėlinio atrodė, kad Vytautas turi progą laimėti rungtynės ir gal net nemažų skirtumų. Komanda skyrė 10 taškų, tačiau likę 3 kėliniai jau priklausė jūsų komandai. Kas pasikeitė? Na, kaip ir minėjau, pirmam kėlinį įsimušėme savo žaidybinio plano, puolime priiminėjom neaiškius sprendimus, nežaidėm tą, ką mes buvom suplanavę žaisti, bet džiaugiuosi, kad per minutės pertraukėlę žaidėjai suprato, ko reikia iš jų. Ir atsistojom, sakykime, savo vėžės ir žaidėm tą, ką mes turim žaisti ir kaip mes galim ir mokam žaisti. Liko 2 rungtynės šį sezoną. Kokie tikslai dar likusiame sezone? Na, tikslai vieni yra. Kautis dėl pergalės abiejose rungtynės. Toni Prostranas jau žais kituose mačiuose? Na, šitą klausimą aš negaliu pasakyti. Jis atlieka rehabilitaciją su daktaru. Iš tikrųjų abejoju, bet aš tikiuosi, kad pasijungs dar.